Labas vakaras, BCF LKL čempionato gerbėjai. Šiandien su jumis aš, sporto komentatorius Tautvydas Kubilius, sveikinuosi iš šios Prienų sporto arenos, kurioje netrukus dar vienas šio sezono rungtynės. Ir šiandien čia Prienuose susitinka turnyrinės lentelės kaimynai. LKL čempionate tritaškių išmetantis krepšininkas Janavičius. Jis iš trijų taškų zonos ir Prienus kaip kop gynėjas Adomas Pičkauskas. Dar vienas jo atkovotas kamuolys ir pagrindinis Juventus rezultatyvių perdavimų dalintojas. Jis įrašo pirmąjį, jo man demonstravo Virginijaus Šeškaus auklėtiniai. Buvo tikrai neblogas. Aleksandras Zacharovas pratėsė dabar tolimų metimų su penktuoju numeriu po užtvarų. Tą matėme ir dabar Gebenas! Oho, oho, tas kamuolys Granto. Mes tą kamuolį liečia Zacharovas. Jo kabinamas kamuolys Kenny Gaines ir šis kūrė fantastišką. Savo rankose kol kas Prieniškiai tragiškai meta iš trijų taškų zonos. Kšištofas gerina tą pataikymo procentą. Dar vieną kamuolį atkovojo Juventus po Prienų krepšių. Runkauskas 3 taškai antrasis jo taiklus tolimas. Žiūrime, jog tos geros rungtynės su Vilniaus Rytu tikrai nebuvo atsitiktinumas. Dimša, jo perdavimas Gebenui ir Martinas Gebenas. Efektingiausias šios dienos rungtynių epizodas. Metas kai kop nei per pirmąjį rungtynių kelnį. Janavičius tarp dviejų varžovų. Puikiai čia dar slalomą. Ir dabar jie taip pat ruošiasi keistis viską gynybą. Geinsas, geras perdavimas Zacharovui. Ir Aleksandras Zacharovas uždaro šį kelinį taiklių metimą iš pokrepšio. Prieš ilgąją pertrauką Juventus turi solidų 9 taškų pranašumą. Jis Janavičius. Žingsnelis atgal, nepataiko labai netaiklų žygio metimas. Gecevičius 2 taškai ir Mariaus Runkausko pražanga. Pasirodymą nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Dimša. Jo perdavimas Gebenui ir na, čia Gecevičius. Gecevičiui to jis nepadarė, perdavimas, kuris baigėsi klaida, klysta Juventus. Ir dabar jau Gecevičius tiesiog nebuvo spėjęs grįžti į gynybą. Malkolmas Grantas. Iš trijų taškų zonos ir kaipgi rungtynės, bet tai klaus Malcolmo Granto. O prie metimo fazės net nepriartėta. 3 sekundės. Geinsas prieš į Grantas iš trijų taškų zonos Kenny. Ir Kenny Geinsas. Čia Pukaitis lieka už nugaros Vaidas. Lukauskis iš trijų taškų zonos ir baigiantis atakai skirtam laikui. Ketvirtajam kelniui jau turės žengti į aikštę pagrindinį. Juventus lyderis šiandieną Runkauskas, 3 taškai, po pertraukos nebebuvo. Aleksandras Zacharovas iš toli, netaikliai. Tiesa, Gytis Radzevičius ir taip apie ką kalbėjau. Juventus gynės, ir vienas iš dviejų taiklus dabar klystas, kai kop ir Arvydas Šikšnis netraukia. O Runkauskas, jis iš trijų taškų zonos turėjo progą mesti Marius ir tepasis į jo tolimas metimas. 82-69 pergalę. Įdomiose ir intriguojančiose rungtynėse švenčia Utenos Juventus klubas. Rezultatyviausias mačo žaidėjas Martinas Gebenas mūsų ekranuose. 22 taškai ir 5 atkovoti kamuoliai. Tačiau ir bejo, buvo kam šiandien vesti į priekį Utenos klubą. Ir Utena iškovojusi svarbę pergalę įsitvirtina dabar šeštoje turnyrinės lentelės vietoje. Na, o šias penktadieninės rungtynės iš Prienų jums stebėti padėjo aš, sporto komentatorius Tautvydas Kubilius. Likite ir toliau su BCF LKL.